Žinoma, kad smagu jūs visus gyvai matyti mūsų gyvuose susitikimuose, bet vis dėlto toks klausimukas. Kaip jūs realizuojate savo teisę vykdyti aukščiausią suverenitetą tiesiogiai? Ką? Kaip tą savo teisę išnaudoju aš? Nu tai. Daugiausiai ir papasakoju tuo mūsų gyvų susitikimų metu. Netgi parodau, paaiškinu, pakomentuoju. Nu ir vienas iš tokių būdų ateinantį trečiadienį, to iš birželio 12 dieną, 12 valandą, irgi vyksiu į vieną vietą, kur bendraminčiai yra suorganizavę. Nu, negaliu pasakyti, kad kažkokia akcija, bet tokį vieną veiksmą gal. Nu, tebūnė tai akcija. Su vienu iš Seimo narių, iš žmogaus teisų komiteto. Kaip sakant, tokį vat susitikimuką, į kurį ir aš nuvyksiu. Parealizuot tų savo aukščiausių suverenių galių. Tai kviečiu kiekvieną, kas norit prisijungti. Koordinatės užrašau vačiavą, dar sėki priminsiu. Birželio 12 dieną, 12 valandą, pagal tas koordinates, nu dar sėki va čia va parašysiu koordinates ir šiaip paprašė bus. Kai pamatysit, kur tos koordinates yra, galbūt įkirsit, apie ką reikalas tas bus. Tai va. Kviečiu visus nepasirašiusius, kad gautumėt biuletenius, bet pasirašiusius liaudės deklaracijai ir šiaip neįjusius balsuoti ir pasilikusius savo balso teisę. Nu, kad galėtume tiesiog įvykdyti savo aukščiausią suverenę galią, o ne per tarpininkus. Nu, vat ir kviečiu į tą vietą, dar sykį priminsiu, va koordinatės čia, birželio 12 dieną, 12 valandą, susitikti su vienu iš žmogaus teisų komiteto narių, su Seimo nariu. Nu, man tai bičiuliai sakė, kad jie susitarė, kad tas žmogus ten bus, atvažiuos. Nu, tai susitiksim ten. Aišku, kuo skaitlingiau jūsų bus, tuo geriau. Na, būkit pasiruošę visokiem eksesam, aišku, gali, kaip čia pasakyti, ką nors negero įtardami, o pasirodyti kokie nors uniformuoti su savo baltais, žaliais autobusiukais ar kitokiais ekipažiais. Nu, jų toks darbas įtarti viską įtarinėti pirmiausia. Bet kadangi nieko antiįstatymiško niekas neplanuoja, tai atvykit patys, pamatysit. Jeigu paskui ten 100 kartų perpasakot apie dalykus, kurių neįmanoma perpasakot, tai geriau savo akim pamatyti. Laukiam.